Labas, labas, panevėžiai. Taigi, su jumis Evgenijus. Ir dabar aš jūs kviečiu į paskaitą, kurią aš vesiu apie santykius. Bet aš vesiu vėlgi kažkaip kitaip, nenoriu maivytis, bet tiesiog kitaip, plačiaja prasme. Ne tik tai vyrai, moteris, vaikai, šeima, bet būtent plačiaja prasme. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad, retorinis klausimas, kas nenori turėti gerą santykį su savimi, mylėti save, kad pat savo patiktum. Kas nenori turėti gerų puikių santykių su darbu, darbovietė, su kolegom, su pinigais, su savo sveikata ir taip toliau, taip toliau. Todėl aš kalbėsiu plačiai prasme, bet iš tikrųjų tai yra tiesiog labai vertinga informacija, kurią aš pats naudoju, man labai padeda, todėl aš taip pat jums pasistengsiu perteikti tą žinią, savo tą patirtį, kurią aš turiu. Taip pat atsakysiu jūsų klausimus. Todėl visus kviečiu būtinai ateiti, būtinai dalyvauti, būti aktyviems ir pasimatysime. Kada? Greitai. Pasimatysime greitai. Visą informaciją apačioje.